šiandieną pristatome ketvirtuko parodą. Tai Danielius, Nojus, Ieva ir Deima. Šis ketvirtukas mūsų galerijoje, aš nesumėlosiu, pirmas iki jūs keturiesi. Šitokia kombinacija pirmas iki. Tai kas idėjos autoris susikooperuoti į keturis? Danielius, kaltininkas šios parodos. Tai monologai, aš sakyčiau, tai yra gal dėl to, žinai, kad mano galva, kad skirtingi autoriai su savo skirtingais požiūriais, jie kaip tik yra, man tai yra asmeniškai, tai yra pats įdomiausias derinys, nes kai yra visiškai, kai juoda paryškina baltas, kai tamsus paryškina šviesų, vienas autorius paryškina kitą autorių. Tai, ir kad kiekvienas autorius turi savo asmeninę nuomonę, savo asmeninį požiūrį, žinai, man tai atrodo, kaip tik, žinai, yra labai įdomu. Monologai yra monologai, nebūtinai jie turi vien su kitu derėti, nieko mes nederinom, čia yra tiesiog toks žaidimas. Džiaugiuosi, kad pakvietė Danielius į šitą parodą ir tas sąstatas nekintamas yra. Tai dabar keturiesi, paskui gal bus šešiesi, gal dviesi, čia nu... Čia gali būti ir du monologai. Pasidžiaugti, reiškia, šitą parodą labai aukšto lygio ir tam puikio menininkė ir menininkais. Ir džiaugiuosi dvigubai, nes iš šitų autorių du yra jau, reiškia, ir mūsų inkubatoriaus rezidentai,